Labas vakaras visiems, kurie atjungiatės, kurie žiūrėsit įrašą. Šiandien, matau, mūsų puslapyje, esam eteryje, sveikinamės šį gražų sekmadienio vakarą. Ir man labai malonu pristatyti šios dienos svečią, fitneso coacherį Irmantą Urboną. Labas, Irmantai. Labas, Rita, malonu, kad pakvietei. Ir malonu, kad sutikai. Labai iš tikrųjų, labai ir ne tik, kad įdomi tema, bet kaip tu papasakojai, mes buvom susitikę Lietuvoje, iš tikrųjų yra ir svarbi tema. Taip, daug kas nori pradėti sportuoti, bet net nežino, kaip gali net savo pakenkti. Tad aš labai džiaugiuosi, kad sutikai papasakoti apie šią temą. Bet pradžioje galbūt galėtum prisistatyti žiūrovams ir net papasakoti savo kelionę link sporto. Taip, Rita, aišku, sveiki žiūrovai. Tai kaip Rita sakė, aš Irmantas, esu iš Lion Fitneso, tai subalansuotos mitybos ir sporto treneris. Tai šiandieną norėjau su jumis pasidalinti apie 5 dažniausia daromas klaidas sporte, katros, mano manymu, yra pradedantiesiems yra pagrindinės, tai apie jas pakalbėsim truputėlį vėliau, o Rita, kaip sakė, tai gal pakalbėsiu dėl ko aš čia ir papasakosiu trumpai apie save. Tai visada norėdavau padėti žmonėm turėti didesnę gyvenimo misiją nei aš pats, tik nežinojau, nuo ko pradėti. Tai pats pradėjau keistis. Iš tikrųjų, aš pats dirbau vairuotoju ir dar iki šiol dirbu ir turėjau gan didelį viršsvorį, kur visados slėpdavaus už nuotraukų gale ir netgi nuotraukų dabar neturiu ką parodyti, kaip aš seniau atrodydavau ir kaip aš dabar atrodau. Šiuo metu aš esu kažkur minus 25 kilogramai. Wow. Jo, ir tą pasiekiau gan lengvai, subalansavęs savo mitybą ir pridėjęs, aišku, prie mitybos sportą. Tai čia turbūt 2 svarbiausi dalykai, kad turėtų būti mūsų gyvenime, tai subalansuota mityba ir sportas. Tai turbūt supratau, kad subalansavęs mitybą ir sportą, tai vartai į sėkmę tai garantuoti yra. Paskiau pradėjau, kai susibalansavo man mityba ir greičiausiai mintis susibalansavo, atėjo protingesnės mintis, tai pradėjau domėtis ir finansais. Tai pabaigiau finansų mokslus finansuose ir galvojau, kad taip galėsiu gerinti žmonių finansinį raštingumą ir taip padėti žmonėm tapti finansiškai raštingais, nes palei statistiką Lietuvoje kažkur 5% yra finansiškai raštingų žmonių. Tai ėjau link finansiškumo, bet jaučiaus grinai ne savo kailę ir kažko man trūka viduj, kad jaučiu, kad ne ten einu, tai kol nenusprendžiau pradėti mokintis ICA Mokykloje, fitneso trenerių, coacherių ruošimo mokykloje. Tai jinai yra Klaipėdoje. Ta ICA mokykla, čia kaip ne mokykla, kaip gaunas trenerių ruošimų, kaip čia Rita pavadinti. Ne universitetas, bet tikriausiai programa, kursai. Čia kaip kursai, bet jie yra su savo tradicijom, su savo vizija, su savo, kaip čia su tradicijom turbūt gali. Šios yra tradicija, kad žiūrėti į žmogaus sveikatą, kaip mano treneris sako, palik žmogų geresnį nei sutikai. Tai jie su ta vizija, kad kiekvienam žmogui, aš kaip treneris, jeigu sutiksiu, kad jį palikti geresnį, negu prieš tai jį sutikai. Labai gili vizija. Jo, tai mumis taip moka ir ICA tos mokyklas dabar yra Airijoje, Škotijoje yra, atidarė Lietuvoje, Klaipėdoje. Londone atsidarys ten prie jūsų Rita greitai, bei Dubajuje.
atsidarys artimiausiu laiku. Tai per tuos mokslus baigęs, liko savaitę man mokytis Klaipėdoj, tai pabaigęs tuos mokslus eisiu link savo vizijos padėti 10 000 žmonių tapti sveikais ir laimingais. Tai turiu tokią viziją iki 2035 metų padėti 10 000 žmonių būti laimingais. Tavo žodžiai tiesiai į viršų. Tai tokia nedidelė vizija turiu ir link jos ir einu. Super. Tai turbūt tiek apie mane. Ir man tai galiu paklausti, kaip, pavyzdžiui, žinai, kai pradedi sportuoti arba keisti mitybą, kaip tau sekėsi su disciplina? Ar buvo gan lengva, ar iš tikrųjų turėjai tikrai auginti save ir, kaip sakyti, tą discipliną tikrai išmokti? Rita, aš prieš tai išbandžiau, žinok, daug dietų, daug nevalgymų, daug daržovių, netgi visokių tų išbandžiau, ko tik nebandžiau, iš tikrųjų visur man būdavo vartai uždaryti ir nieks nepasisekdavo ir viskas, kol neišbandžiau subalansuotos mitybos. Ir supratau, kad reikia daug valgyti ir tada tik kūdėjai. O mes galvojam, kad mes turim nevalgyti, o subalansuota mityba kaip tik yra, kad daug valgyti. Ir aš būdavau laimingas, nes aš niekada alkans nebūdavau. Iš pradžių, aišku, buvo kažkaip įdomu, nes reikėdavo sekti tuos gramus. Suvalgyti reikėdavo svertis. Bet iš kitos pusės labai lengva būdavo, nes tu žinodavai, ką tu valgysi per pusryčius, per pietus ir per vakarinę, tau nereikėdavo galvoti. Ir palaipsniui, gal po savaitės aš supratau, kad einu teisingų kelių, man kilogramai pradėjo kristi, atsirado galvoj lengvums, atsirado pilve minkštums, atsirado nors judėti, atsirado noras gyventi, atsirado nauji tikslai. Plius dar sportą dadėjau, tai buvo man labai lengva, netgi man buvo įdomu iš tikrųjų. Ta kelionė, kaip aš kiekvieną savaitę atvažiuodavau pas savo mentorių, pas trenerį, pasisverti ir man pastojo -2 kilograms, ten 800 gramų, va taip buvo tokie rezultatai. Tai super. Labai lengvas kelias buvo. Tai su priežiūra, kai kas nors prižiūri, tai tuomet yra daug lengviau negu vienam. Be priežiūros nežinau, kaip būtų sekęs. Be priežiūros yra paskiau kažkur man po pusės metų, kai aš supratau, kad subalansuota mityba tai nėra tavo kažkokia, kad tu turi kažko laikytis, nes aš ir suvalgau ir cepelinų, ir šašlikų, ir tortų pavalgau, visko aš pavalgau, bet aš žinau savo ribą ir aš žinau, kaip sugrįžti man atgal į tą patį kelią, nes mes gyvenam tokioj visuomenė, kad mums pagundas visur jos yra. Ir mes ir turėsim ir vakarėlių, turėsim ir visokių, ir to turto gabaliuką mes tikrai galim suvalgyti, sau leisti. Negriauždami savo. Aš galiu, žinok, pasigirti. Prieš einant į temą, mes truputėlį įsiplėtėm, bet tikrai visą tai svarbu. Ir aš lygiai galiu tą patį pasakyti. Aš labai džiaugiausi, kai grįžau jau po atostogų, po Lietuvos, pamačiau, kad priaugau beveik 2 kilogramus. Kai anksčiau būdavo vos ne 5 kilogramai, dabar beveik 2 kilogramai. Tai reiškia, viską aš irgi ką žinojau, kaip irgi ir buvo ir vakarėliai, ir susitikimai, ir bet kai tu žinai, kad tu gali kur ir ką pakeisti ir kaip sugrįžti, viskas, daug viskas vyksta paprasčiau. Estera dar paminėjo, kad akademija. Tuomet, kai galvojam, kas ten, ar kursas, ar programa, akademija. Taip. Super. Tad galbūt ir man tai pereinam prie tų klaidų, kurias dažniausiai padaro žmonės, kai nori pradėti sportuoti. Tai būtų 5 pagrindinės klaidas ir vieną turiu tokią pačią didžiausią klaidą, tai turbūt paliksiu ant galą. Gerai. O pradėsim tai nuo tų 5 pagrindinių.
Tai pirmą klaidą turbūt pradedantis, nu, aš čia daugiau turbūt skirsiu tą laiką pradedantiems, nes profesionalai laužo taisyklės, su jais yra sunkiau. Mhm. Ir man tai užstrigai. Man atrodo. Didelis labai tikslas. Buvo gal ryšys. Taip, buvo truputėlį užstrigęs ryšys. Jeigu gali paminėti pačią pirmą tuomet klaidą, kokia Tai aš dar neminėjau, tai dabar pradėsiu. Taip pat pirma klaida yra, kad mes nusistatom nerealius tikslus, didelius tikslus ir jų dažniausia vejamės, bet mums, nu, jie yra iš tikrųjų per dideli ir mes nusiviliam ir metam viską paprasčiausia, kad nežinom, ką mes patys galim padaryti ir išsikeliam savo labai didelės kartelės. Tai reiktų pradėti nuo mažų tikslų. Kaip pavyzdžiui, jeigu metame svorį, mums nereikia per mėnesį 10 kg numesti. Mes numeskim per mėnesį 500 gramų. Per metus mes numesim, paskaičiuokim, kiek 6 kg. Jeigu mes tokį tikslą užsidėsim, bet mes, aišku, norim po 10 kg mesti ir dažniausiai mes nusiviliam tais rezultatais ir sakom, kad niekas neveikia. Tai jeigu darom tikslus, tai arba palaipsniui, nu čia turbūt visur gyvenime ta pati taisyklė, mažais laipteliais, tu greičiau pasieksi, negu iš karto bandydam sušokti kažkur tai. Tai todėl mano kaip trenerio darbas ir yra, jeigu žmogus ateina ir jisai sako, kaip pavyzdį, aš noriu iškelti štangą ne 100 kg, o 120, tai mano kaip trenerio darbas yra paskaičiuoti, per kiek laiką jisai tą padarys. Daleiskim, kaip pavyzdį, tu 110 iškelsi po 4 mėnesių. Ir tada aš paskirstau tos 4 mėnesius į savaitę, mes per savaitę turim, daleiskim, 500 gramų dadėti ir taip aš jam išpasakoju tą visą mūsų kelią ir tada siekiam kartu. Tai čia būtų ta pirma klaida, kad mes išsikeliam nerealius tikslus. Antra, dažnai pasitaikanti klaida, tai išsikeliam, nepaisom savo galimybių, judėjimo galimybių, katros dažniausiai ir pasibaig mums traumom ir pasibaig dažniausiai, kad karjera, kad mes jau ir bijom kažką daryti, tai atėję į salę mes užsidedam didžiausius svorius, bandom kažkaip tai, nu, prisižiūrėję ten Instagramos ar dar kažkur tai profesionalių sportininkų, kad jie gali ir mes galim. Tai irgi tokia klaida, kad neįvertinam savęs, o kai prisižiūrim ir prisidarom savo, tai reiktų atsiminti, kas jeigu tinka kažkam kitam, tai jums tikrai netiks, nes mes esam visi skirtingi ir dažniausiai, kaip aš pasižiūriu Instagrame ar kur, tie Instagrameriai, tai jie dažniausiai ir savo sveikatą žaloja dėl to, kad būtų publikos, kad juos sektų, tai čia biznis yra. Bet kas susijęs su žmogaus sveikata, tai negalim sulyginti biznį ir sveikatą, tai čia du skirtingi dalykai turėtų būti. Aš iš tikrųjų prie šito galiu irgi pridurti, Gedimino buvo šita klaida, jisai visuomet pradėdamas sportuoti, daro daug, po to sekančią dieną negali nei atsikelti, nei pajudėti. Tai aš pastoviai jam sakydavau, tai nedaryk daug, daryk po truputį, didink tą intensyvumą po truputį. Jau galima sakyti, išmoko, jau pradėjo klausyti manęs, bet pradžiai būdavo pastoviai ant kojų, tai varys, o po to net neatsikels. Tai čia irgi bus trečia klaida, ką Gediminas daro. Užbėgau, reiškia. Neužbėgot, bet labai teisingai pastebėjot ir čia pradedančių yra klaida pagrindinė, kad jie taip daro. Bet dėl to ir, kaip sakoma, yra ir reikalingi treneriai, kad tų klaidų išvengtų žmogus. Tai
Kokia čia buvo antra mūsų? Trečia, man atrodo. Buvo dabar apie antrą lygtai, kad dažnai pasitaiko čia. Tai tada, tai dar norėjau pakalbėti apie tą antrą, nes dažnai būna, kad, kaip ir sakiau, svorius užsidedam mes sunkesnius, o mūsų kūną, tai čia į mobilumą gal daugiau tas įeitų, o daleiskim, kad mūsų klubai nejud taip, kaip turėtų judėti jie. Tai jeigu atminkit, jeigu jūsų kažkoks sąnarys nejud taisyklingai, tai tada jud kažkokie kiti. Jie gauna iš karto didesnę apkrovą, negu jie yra sukurti mums iš gamtos. Tai prieš dedant svorius ant savęs, mes turėtume išsiaiškinti, ar mūsų kūnas dirba, mobilus yra ir jisai dirba visas pilnai. Mes galim prisidaryti savo daugiau bėdos negu naudos. Tai tas irgi yra labai svarbu pradedantiems. Tai, o kaip išsiaiškinti, ar mes darom pratimus taisyklingai, tai aš naudoju, jeigu mes trenerį neturim, jeigu mes einam į salę vieni, tai aš naudoju slow motion. Pasidedu filmavimo kamerą, paspaudžiu ant slow motion, sulėtintą. Aš nusifilmuoju, kaip seniau aš darydavau kažkur ar gamtoj pratimus, aš treneriui nusiunčiu tą video, jisai įvertin, jisai man pasako, tu nugarą laikyk tiesiai, kūną, akis tenais, viskas man paaiškinęs per slow motion, viskas labai gerai matos tavo visas problemas. O, super patarimas. Jo, tą rekomenduoju ir čia gali ir trenerė nebūti, ir gali bet kam kažkas, kas yra sertifikuotas fitnesą, jam nusiųsti, jis tikrai jums patars ir už tai tikrai jis neims ten nieką, kad už tokius patarimus žmonėm. Iš tikrųjų, aš galiu irgi prie šito pridurti. Prieš COVID mes eidavom į sporto klubą ir kažkaip tai niekas ten nieko nesako, žinai, yra tų trenerių, jie vaikšto, bet kažkaip tai tavęs nei koreguoja, nei nieko. Ir per COVID viena lietuvaitė Peterbore pradėjo daryti klases lauke. Jo. Ir aš galvoju, į sporto klubą negaliu eiti, tai aš prie jos prisijungsiu. Ir kai aš pradėjau su ją dirbti, ji pastoviai mane taisydavo ir aš galvodavau, aš galvoju, tai kiek laiko aš neteisingai tuos pratimus dariau ir niekas manęs net nepataisė. Tai aš dabar, pavyzdžiui, labai žinau, ką reiškia, kai tu turi trenerių ir kuris tau pasako, šitą čia padaryk taip, šitą čia nais pakoreguok ir čia yra iš tikrųjų labai, labai svarbu. Jo, ir super, kad yra tokių trenerių, kaip turi tą minėjai, kad pataisa, nes dauguma stengiasi nekreipti dėmesį. Ir dabar aš pastebėjau dėl to, kad jie yra, ne dėl to, kad jie blogi treneriai, bet jų paprasčiausiai žinias neleidžia jiems tą padaryti. Jie, jeigu mokės blogesnioje mokykloje, tai jie ką išmoka, tą išmoka. Jie kaip žmonės, tai tikrai kaip treneriai geri yra. Bet jiems žinių paprasčiausia trūks, kad jie galėtų tą žmogų pataisyti. Tai turbūt kaip mūsų, kaip fitneso trenerių, tai tas mokymai niekada neturi baigtis. Jie turi visą gyvenimą tęstis, tobulėti ir taip turėtų viskas. O ne taip, kad pabaigiai mokslus ir salėje dirbi visą gyvenimą ir daugiau nieks tau nerūpina. Tai čia. Prieš einant prie kitos klaidos, aš dabar tik prisiminiau, kad aš nepasiūliau žiūrovams užduoti klausimus. Aš matau, kad stebi ir sako, patarimai super, tai ačiū Irmantai. Ir jeigu turite klausimų, tai tikrai drąsiai klauskite, rašykite į komentarus. Jo, rašykit, aš atsakysiu, aš dabar gal rytavo eigoje, jeigu ką ir paminės, aš tų klausimų nematau, bet Rita užduos, aš tikrai pasistengsiu atsakyti. Tai apie antrą baigiam, tada trečią pradėsim. Tai turbūt daugumą ignoruojat apšilimą pratimus ir atvėsimą pratimus. Ar Rita darai apšilimą pratimus? Ne visada. O dėl ko? Dažniausiai aš nedarau, kai būnu namuose. Jeigu sporto klube, tai aš vis tiek pradedu, tai ar nuo tų slidžių vadinamų, arba nuo dviračio, arba nuo irklavimo.
Nu, tokie, bet irgi aš atsimenu, man pasakė, kad jeigu apšilimą darysiu, tai daryt maždaug 5 minutės. Ir tuomet jau toksai kaip, nuo 5 iki 10 minučių. Bet dažniausiai aš renkuosi 5-7 ir tuomet einu į pratimus. Tai va toksai mano apšilimas. Aišku, geriau negu nieka kaip dauguma, bet apšilimą turėtų įeiti daugiau visko. Kaip tu minėjai, slidės ar dviratis ar irklai turėtų mums sukelti kažkur, mes skaičiuojam nuo 6 iki 20 skalę turim, tai 6 yra būsena ta, kad tu dabar esi, ramioj, 20 tada, kada tu jau nieko nebenori. Tai mes stengiamės širdies ritmą sukelti iki 12-13 ant tų slidžių, ant tų irklų, ant bet kokios kardio mašinos. Ir paskiau būtina apšilti sąnarius. Priklausomai, ką jūs darysit, tai jeigu jūs darysit pilną kūną treniruotę tą dieną, tai reiktų apšilti pilną kūną, tai pradėkim nuo kelių, pečiai, riešai, nes jeigu mes kažką keliam, tai mums riešai irgi turbūt apšilę ir į apačią einam klubai svarbiausia, aišku, ir apšilam visą kūną, tai tas apšilims neužtrunk tikrai ilgai, jeigu jūs rytą 2 minutės minat ten su dviračiu, tai tie visi pratimai dar dasidėtų jums 5 minutės. Tai gaunas visas apšilims, 7 minutės nėra taip daug, bet jūs tada tikrai būnat pasiruošusi pilnai treniruoti, jūsų sąnariai apšilę, viskas apšilę. Tai to neignoruokit. Iš tikrųjų, tie visi pratimai ir ne tik per treniruotės apšilimą sąnariai yra rekomenduojami, šiaip rytą atsikėlus irgi labai gerai, yra specialūs pratimai, kaklui, visam kūnui irgi 5 minutės kiekvieną rytą atsikėlus labai gerai, žinokit. Tai tuos apšilimus darydami, tai didelė galimybė, kad jūs išvengsit didesnių traumų, kai bus jūsų kūnas pilnai apšilęs. Ir kas svarbiausia yra, tai čia tie bus dinaminiai apšilimo pratimai. Tai kas nežino, dinaminiai tai yra ant judesio visi keliama, pavyzdžiui, koja keliama ar ranka keliama. O tempimo pratimai, tai čia jau būtų atšalimą, galim sakyti, po treniruotės. Tai būtų statiniai, kad mes ištemptume raumenį, ar ranką, pavyzdžiui, kaip pavyzdį, palaikytume bent jau 30 sekundžių kiekvieną sąnarį, savo kiekvieną raumenį, tai tuo mes pagerintume savo treniruotę, nes mes ištemptume suplėšytų savo raumenis, juos padarytume, jau paskiau atsistatytų, bet tuo mes pagerintume ir plus pagerintume savo mobilumą. Tie tempimo pratimai irgi būtini. Tai čia reikėtų kažkur 50 minučių, tam irgi skirti laiką. 5 ir 10, tarp 5 ir 10. Tarp 5 ir 10 jo tie tempimo pratimai turėtų. Ir taip pat gaunas apšilimo pratimai irgi kažkur taip pat laiko turėtų užtrukti. Tarp 5 ir 10. Tai klausimų gal kokių yra? Kol kas nematau klausimų. Visi tikriausiai rašo, stebi. Tai dabar prieisim prie Gedimino dažniausiai daromos klaidos. Tai pervargimas. Per didelį ir per dažnas krūvis gali sukelti perdegimą arba nuovargį, arba iš viso, kad nieko nebenorėti kitą dieną. Ir dažniausiai ir traumų galim prisišaukti kaip mūsų kūnas išsenka iš po tų treniruočių. Jeigu mes darom profesionalai, mes nekalbame apie profesionalus, bet mes kalbame apie mumis paprastus žmonės, tai mums užtektų 3 dienų per savaitę pilnai, kad mes išlaikytume savo formą ir būtume aktyvus, stiprus. Tai 3 dienas per savaitę, tai galim sakyti 3 valandas per savaitę, pilnai mums užtenka. Ir kas svarbiausia, poilsis. Poilsis po treniruotės ir stengtis nedaryti tų pačių raumenų grupių, ten 2 dienas iš eilės, kažką geriau pakeisti viršų, apačią,
Aš Tai tavęs paklausiu, va mes su Gediminu irgi turėjom kaip tik tokį pokalbį, nes jisai taip gražiai, stabiliai keičia, o aš jeigu nueinu, tai aš stengiuosi visko po truputį. tai turi tą pilną kūną darai treniruotę. Kaip aš Taip. suprantu, jeigu tu sakai viską po Po truputį. truputį, taip. Tai Tai gerai. pilna kūna, taip. Tai taip, mums taip reiktų, mums to ir tai reikia. Nebent mes kažkokių rezultatų siekiam. Mhm. Kažko tai ar gal jūs norit lakstyti, pavyzdžiui, greitai, tai jums reiktų jau žiūrėti į apatinę kūno dalį, nu, kad jinai būtų stipresnė. Bet jeigu mes norim būti mobilus ir stabilus, kad mums gyvenime atsitikus, nes čia gal biški ne į temą, bet padarysim į temą, nes kaip mumis moka paimti, pakelti kažką tai nuo žemės. Rodo, tiesiai, atsitūpko, paimk stipriai ir pakelk ir padėk. Mhm. Taip mumis moka. Bet mes, nu, gyvenime, jeigu kažkam kažkokia nelaimė ar avarija, taigi mes taip nedarysim, neprieisim prie jo, atsitūpsim ir pakelsim, padėsim. Mes darysim greitai viską kažką tai. Tai Mhm. tas mobilums mums reikalingas, kad mes nepasitemptume greitai kažką darydami, kad bet kokioje situacijoje mes galėtume kažką greitai padaryti. Mhm. Šau čia. Tai mes tuos dalykus turim lavinti iki maksimumo, kad atsitikus nelaimė mes būtume pasiruošę tiem dalykams. Liuks. Tai po laivo aš pasakysiu Gediminui, kad aš viską gerai darau, ką čia man su galva. Taip, taip. Tu turi būti mobili visur. Tu ant varžybas nesiruoši, Rita, kaip suprantu. Ne, kol kas ne. Tau reikia gražiai, stipriai būti ir to ir užtenk, visą kūną reikia treniruoti po truputį. Super. Čia buvo ketvirta, kaip supratau. Tai dabar sakai pati didžiausia, ne? Ne, šešta bus pati didžiausia. Bonusas. Visiems bonusas bus. Jo, tai mitybos ignoravimas. Tai turbūt turėtų pas mumis būti tiek ir fizinis pasirengimas, tiek ir mityba, tai juos negalime mes atskirti niekaip, mes turim juos sujungti, jeigu mes norim gauti 100% rezultatus. Tai turbūt daug kas esat girdėję, kad mūsų kūnas formuojamas virtuvėje, o ne sporto salėje. Teko girdėti. Girdėti. Tai jūs galite ir 7 dienas, ir 8 dienas per savaitę sportuoti, bet jeigu jūs su maistu nedraugauja, tai tikrai rezultatų pasiekti labai sunku yra. Tai tuos du dalykus reiktų sujungti ir dauguma dar daro tokią klaidą, kad pasportavo, atėjo į salę, ten porą valandų pasportavo, nu dabar jau sudeginau kalorijų, dabar galiu jau eiti kažką stipriai pavalgyti. Tai čia tas neveikia, tas tik tais užaugins jums svorį, nebent buvo jau suplanuota, kad jums tiek reikės kalorijų, nes mes kaip sportuojame, mes išdeginam ir mums reikia atsistatyti, reikalingas mums maistas, bet mums reikalingas subalansuotas tai dienai, kiek mums reikia. Bet jeigu mes kažkur nueinam, nukrypstam, tai tikrai rezultatą geresnė nebus. Tai skirkit dėmesį savo mitybai. Aišku, sportui, aišku, toj mityboj turi būti tiek subalansuoti angliavandeniai, tiek subalansuoti riebalai, tiek baltymai, aišku, ir reiktų nepamiršti ir vitaminų įtraukti tą savo, aš kaip tik turiu, aš pats vartoju tuos vitaminus ir dėl ko aš juos vartoju dėl vieno paprasto dalyko, kad jie man visi yra sudėti į maišelį ir man nereikia turėti 10 bonkučių ir kiekvieną dieną ten, kai aš tą maišelį pasiimu, aš išgeriu su vandeniu, ir man dienos norma yra. Tai dėl to aš juos pasirinkau, man labai jie patinka. Kad jie, kiek žinau, tiek ir kūnui, ir savijautai, ir nuo streso, tai jie yra tiesiog tikrai subalansuoti, kad viskas būtų viename. Taip.
Tai turbūt apibendrinant, ką aš taip 5-6 dar palaukiam, dar Gerai. Intriga palaikom intrigą. gal klausimų kokių Rita ten yra, nėra? Dėkoju už patarimus Estera, Rita, Andrius. Jis sakė, Rita, ją irgi teko girdėti apie tą posakį, kad vis dėlto virtuviai. Jo. Tai apibendrinant tuos 5 pagrindinius dalykus, tai pirma, tai nusistatykit realius tikslus per realų laiką. Nebandykit pasiekti, aišku, reikia stengtis pasiekti kuo greičiau, bet geriau lėčiau, bet stabiliai. Tai būtų pirma. Sutelkit, antra būtų, tai susitelkit dėmesį į savo mobilumą, į savo kūno judesį, stenkitės suprasti, kaip jūsų kūnas juda, nestenkitės daryti nieką per skausmą. Viską darykit bent jau rekomenduoju pačioj pradžioj, bent jau nueit į salę ar kažkokią trenerę paklausti, nuo ko man pradėti, nepulkit patys kažko kelti ar kažką tai darytis, nes tikrai galite, aš galiu savo istoriją papasakoti, kur prisidariau. Tai irgi, kai pradėjau sveikiau maitintis, atsirado tų jėgų, atsirado tos energijos daug, noris visur viską kelti, svorius prisižiūrėjęs irgi noriu dėti kuo sunkiau ir patempiau nugarą, ir kas man gavos, aš turėdavau asmeninės treniruotės savaitgaliais, aš 3 turėjau jau, 5, 6, sekmadienį, tai gavos taip, kad mėnesį aš praradau darbą, negavau jokių pajamų, plus 2 mėnesius aš su treneriu nesportavau tą, ką aš norėjau, perspektyvos, bet aš gydžiau savo nugarą ir jam mokėjau pinigus už tai, kad jis man gydė nugarą. Tai man gavos 3 mėnesiai vieni nuostoliai, nei jokių rezultatų. Dėl viena tokia paprasta, kad aš norėjau kažkam parodyti, kad aš galiu kažką. Tai daugiau kainavo daug. Jo, tai aš stengiuosi, geriau aš nekelsiu ar kažką darysiu, bet tikrai nebesižalosiu savęs, nes tas labai brangiai kainuoja. O ypač, aišku, gali jaunam žmogui kitaip atrodo, bet jau mano amžiaus, tai norėtųs kažkaip saugiau, kad viskas vyktų. Tai antra klaida, kad įvertintume mes savo galimybės prieš kažką darant. Trečias apibendrims, tai būtinai įtraukiam į savo treniruotės apšilimą. Aišku, jeigu mes ten didelių svorių nesiruošiam kelti, tik dirbsim su savo kūno svoriu, gal tiek daug nereik, bet vis tiek bent jau reiktų apšilti, nors kažkiek tai tos sąnarius, bent jau ritmą sukelti. Ir būtina, aišku, nepamiršti tempimą, atšalimą, pratimus, kad prasitempti. Ir iš tikrųjų, savijauta yra žymiai geresnė, kai prasitempia saliai. Kažkaip teka tempet. Jo, jau šitų dalykų nepraleidžiu. Šitų tempimus tai tikrai. Ir Gedimino klaidas, tai Gediminui Rita perduok, kad skirtų pakankamai laiką atsigavimo ir poilsiui. Kaip Gediminui, tai 3 dienų per akis per savaitę, plus, aišku, reiktų dadėti pasivaikščiojimus, ką jūs labai gerai darot, išeinat pasivaikščioti. O kam sunkiau išeint pasivaikščioti, tai dar toks patarims, kad pasistatyti mašiną kuo toliau, arba jeigu atvažiuojat į parduotuvę, tai statykit į kur nors į kampą ir peškom daisit į parduotuvę, tai čia nuo tokių žingsnių irgi labai gerai pradėti. Tikrai, iš tikrųjų, labai paprasta. Toliau pasiparkuoju ir pavaikščioti. Kuo toliau pasistatyti. Tai ir atkreipkit dėmesį į mitybą, ką valgot, ką dedat savo į burną. Iš tikrųjų, tas subalansuota mityba nėra sunkiai, tik tais, aišku, reiktų gal specialistą pagalbos, kad pradžią jums patartų, papasakot, arba yra internete daugiausia visokiausių žinių. Tai čia Google, kaip Gediminas sako, Google. Viską galima rasti. Turiu prieš einant bonusą, ar galim klausimą atsakyti? Ar tame... Gerai.
Ir Mina klausia, nuo ko gali pradėti skaudėti kairįjį klubą? Skausmas nueina į kirkšnę, kai ilgesnį laiką daugiau pasivaikščiant. Tai aš kaip suprantu, vaikščiojant pradeda skaudėti. Jo, tai čia du dalykai, arba klubai, arba keliai nevaikšta, bet greičiausia bus pas ją klubas gerai nevaikšta ir kompensuoja kelias klubas sukimą, nes kaip mes įsivaizduojame, mūsų klubai turi taip, jie visai turi sukinėtis. Jeigu mūsų klubas, mes, pavyzdžiui, dirbam sėdimą darbą ilgai. Mūsų klubui didelių amplitudžių nereikia, nes mes atsistojam, nueinam, atsisėdam, nueinam. Ir mūsų signalai nebedain iki pilnos amplitudės ir užsiblokuoja tenais. Ir paskiau, kaip mes pradedam vaikščioti, jeigu mes kažkokį žingsnį dedam, mūsų klubs neleidžia normaliai dėti, tai iš karto kels kompensuoja klubą. Ir iš karto kels gaun didesnės apkrovas. Ir dėl to pereintas skausmas dažniausiai kelia arba į nugarą pereinties skausmai. Bet jeigu mes sutvarkom tą klubą, aišku, dar gali būti dalyks, kad įgimta, kad klubs jisai pilnai negali sukti. Tada jau tuo nesutvarkysi, niekaip nesutvarkysi. Bet dažniausias atvejas, kad mes jį patys užsendinam, jo nenaudojam ilgą laiką ir nervinę mūsų sistemą atjungi. Bet su pratimais tempimą mes galim nervinę sistemą vėl aktyvuoti. Ir tą klubą susitvarka, tas klubs tada nuo kelių pereina į klubus visas, nes klubai mūsų stipriausiai yra išlaika visą. Pereina ir dings tie skausmai. Čia paprasčiausia yra paprasti tempimo, mobilumo, netempimo, mobilumo pratimai. Jeigu yra įsivestų, jinai yra 90-90 toks pratims, tai kaip atsisėdė, įsives jinai YouTube'ai, atsisėd žmogus 90-90 ir sėdžia ir to pačiu klubų mobilumą tvarkos. Tai mėnesį, man atrodo, jinai tos pratimus padarytų ir susitvarkytų jai tie skausmai. Ir Mina leis žinoti. Jo, o jeigu galės parašyti, aš ją įmesiu, šiaip tai sunku pasakyti, aš tik galvoju, kad taip turėtų būti, bet tas ir yra mobilumo testas, aš prieš kiekvieną sudarant sporto programą, aš su žmogui padarau mobilumo testą, kad išsiaiškinti, kokie klubai jud, kaip jie klubai jud, pečiai, dažniausiai pečiai, jeigu klubs nejud, tai dažniausiai ir pečiai, nes tu su klubu gerai nepasisuki, tada tu petį suki daugiau. Ir iš karto petis gaun vėl daugiau apkrovos, jo, kur tu turėtum su visų kūnu suktis. O tu su kūnu biški pasisukai, užstriga ir tada kompensuoji su pečiu. Tai tu vėl gaunas, kad tu petį savo drožį. Ir Mina parašė, kad jos meniskai abu išoperuoti ir dirba sėdimą darbą. Tai ir Mina, lik iki galo. Aš manau, kad tau patiks, ką Rimantas turės pasiūlyti. Nes kaip ir Minos situacijai, tai jeigu jinai pirktų programą iš online, tai garantija jinai savo taip prisikenktų, gal ir greičiausia, gal ir turėjo tokių, nes paprasčiausia jei būtų programa copy-paste. Visiems vienoda. Ir jei būtų garantija skirti kokie pritupimai, kur jinai greičiausiai jų net negali daryti. Ir jinai darytų, nes jinai nežino, jinai pasitikėtų tuo treneriu, katras atsiuntė jai tą. Visą planą tokį. Jo, aš irgi būčiau pasitikėjęs seniau, nes treneris atsiuntė, reikia daryti, o čia kas skaudu, tai čia turbūt gali tik man vienai biški skaudu, bet paskaudės ir praeis. Tokiu atveju žmonės ir susigadin ir paskiau sunku atstatyti yra tokius dalykus. Arba labai brangiai kainuoja. Tie dalykai ir daeina iki operacijų, o kaip jau operacijas prasideda, tai tada jau iš viso blogai gaunas. Tai mano toks kaip yra, kad tablečių iš viso nebūtų gyvenime ir vien. Aš irgi už tai. Mes čia vieni tie bendraminčiai. Jo. Liuks, tai koks tas bonusas? Kokias tas 6?
Tai šeštas būtų tada, o tarp kitko, didžiausia daroma klaida pradedant sportuoti, kaip jūs galvojat? Rita, kokia būtų pati didžiausia? Gal kai bandai vienas? Ne, viens irgi gali, yra, jeigu dabar Google gali susirasti, aišku, yra sunkiau, bet gali viens, kodėl ne. Nu, gal kas nors iš žiūrovų pabandys atspėti? Nežinau. Nežinai, ne? Tai dažniausia, kad mes perkam, kaip čia, katę maišę. Kaip pavyzdį, ar tu, Rita, norėtum pirkti namą, nematant jo, neįėjus į vidų, nepažiūrėjus, Ne. ar norėtum tai pirkti? Ne. Norėsiu apžiūrėti pirmiausia. Jo, arba, pavyzdžiui, mašiną. Norėtum nusipirkti nematydama jos iš kažkur tai. Ne, Ir tau gal jinai... Jo, gal taip. O dėl ko mes perkam tada sporto programas neišbandę? O, va, čia geras. Teko taip, Rita, pirkti? Sporto programos neteko. Neteka, bet dauguma perka juos neišbandę tų sporto programų, kaip aš. Ir kaip ir sakau, vienam tink, kitam netink, kaip tą vardą dabar. Erminai gali vieni pratimai tink, o pavyzdžiui, man jie gali visai netink, kaip pavyzdį. Bet mes perkam. Ir dažniausia ta klaida ir atsieja į mūsų sveikatą. Tai aš turiu pasiūlymą. Sakyk, žinau, kad labai geras. Tiem pasiūlymą, kad jie rimtai yra nusiteikę į savo sveikatą, į savo nori geresnį kūną mobilumą, turėti judėjimą, gyvenimo kokybę, tai išbandyti mano mėnesiui skirtą sporto programą. Jinai bus nemokamai, tai aš ją sudarysiu, tą programą grinai tau, čia kas klausos, ir kas į tą programą įeitų, tai įeitų pilnas kūno mobilumo testas, jisai būtų grinai nemokamai. Šiaip jisai yra mokama, aš darau, bet čia būtų nemokamai. Jo, aš sudaryčiau palei tą mobilumą 4 savaičių sporto programą, į telefoną ateitų kiekvieną 3 dienas per savaitę ateitų pratimai visi sukelti, kad ištaisyti kūno mobilumą, plus užauginti palei tikslus čia jau žmogaus, nes vieni nori raumenį užauginti, kiti nori greičiau lakstyti, kiti nori atsikratyti riebalinės ten. Tai čia palei tikslą ir tie pratimai irgi palei tikslą yra daromi, nes, kaip ir minėjau, visi mes esam skirtingi ir visiems viskas, kas tink, Rita, vienam, ne kitam netinka. Tas netink. Kas dar įeitų, kad tas 4 savaitės mes kiekvieną šeštadienį ir sekmadienį sektume rezultatus ir greičiausiai susiskambintume, kaip mes dabar su Rita, aptartume, kas pasikeitė, kas nepasikeitė, ar pakeisti pratimus, ar kažkur skausmai, ar kur pagerėjo. Ir planuoju dar padaryti 8 pamokas, tai rugsėjo spalio mėnesį gausis tai online treniruotės, grupinės tokios būtų. Tai pridėčiau tą žmogų į tas grupinės treniruotės, tai tada mes visi kartu galėtume prasivesti namų sąlygom tas treniruotės per Zoomą. Tai įeitų dar tos 8. Tai norėjau pasakyti, kad tik 9 žmonės priimsiu, nes aš fiziškai, aš negaliu suspėti, nes reikia laiką iš tikrųjų tiem visiems dalykams. Ir 9 žmonės tai pridėčiau prie tos programos 4 savaičių, bet dar būtų viena tokia sąlyga, kad turėtų įvykdyti tas žmogus, jeigu norėtų sportuoti. Rita, tu turbūt gali dėsi tą nuorodą, jeigu žmonės norės, tada aš ten užsiregistruosiu, aš paskiau susisieksiu su jais
pats Taip. asmeniškai ir pažiūrėsim tada, kuo aš galėsiu padėti, kuo aš negalėsiu. Ir man tai dar noriu patikslinti, ar tik moteris, ar ir vyras? Ne, vis nėra skirtumo. Jokio skirtumo. Jau yra Diskriminacijos. norinčių. Jau matau, yra norinčių, tai aš tikrai įdėsiu nuorodą registruotis. Ir man tas būtent minėjo apie mobilumo testą ir tikriausiai supratot, kad būtent šis testas padės parodyti, kur reikia patobulinti, kur reikia koreguoti, ką gali daryti, ko negali daryti. Tai čia tiesiog aš nežinau, ačiū tau, Irmantai, tikrai. Ir dar kaip pavyzdį, aš jau čia kaip tik prisiminiau, nesenai kalbėjau su viena klientė, tai pas ją gaunas biškiai yra petys, vienas aukštesnis, vienas žemesnis. Ir jinai visą gyvenimą turbūt nežinoja, bet nieks jai nepasakė, kad štangos stumti tokia problema yra negerai, nes kame problema gaunas. Jeigu mes stumėm, mes niekada nedaginsim to peties, neišlyginsim, nes mes stumėm visą laiką taip pat. Tai tais atvejais galime ištaisyti su ganteliais. Su ganteliais mes jau stumėm visai kitaip. Gal ir tą biškį papasakosiu. Nes daleiskim mūsų viens imkim, tas petys yra stipresnis, nes jisai aukštesnis yra. Tai kaip mes stumėm štangą, mes stumėm su tuo pečiu sunkiau, nes jisai yra stipresnis, o su tuo, katras yra nusviręs mums petys, mes stumėm lengviau. Tai mes jo niekada nedaginsim, nes mes svorę niekada jo neužkraunam, nes mes su stipresnė ranka viską paėmėm. Ir mes visą gyvenimą taip sportuosim ir mes jo neišlyginsim. Bet jeigu mes paimsim gantelius vienodus ir mes stumsim su vienodais, tai ta stipri ranka stums lengvai, o ta kreiva ranka mūsų, jinai stums sunkiau, bet jinai vysis tą kitą mūsų ranką. Ir mes su laiku, su ganteliais, mes išlyginsim tą lygį. O su štanga mes niekada neišlyginsim, nes petys viens bėgs, o kits vysis visą gyvenimą. Ir tai žmogus darė ilgą laiką ir salėje darė, ir tikrai matė fitneso treneriai, ir daug matė, turbūt kas matė, bet ne vienas nepasakė, kad reikia kažką keisti. O čia atrodo tik toks mažas patarims, kad vietoj štangų paim gantelius. Rezultatai tie patys bus, plus susitvarkysi savo. Tai va, ir visą tai gausit irgi ir pratimus, ir mobilumo testą, viską gausite rugsėjo mėnesį. Tad kaip ir Irmantas sako, jisai gali priimti tik 9 žmonės, tai įdėsiu registraciją ir jeigu norit Irmanto pagalbos, guidance, kaip čianais, paramos, ne, tą visą mėnesį, tai tikrai rašykit, registruokitės ir dalyvaukit. O dar pridėsiu, mes kaip tik nuo rugsėjo pradedam ir Sveiki ir energingi projektą, tai jeigu norėtumėt ir kartu fizinį aktyvumą su mityba ir maisto papildais išvalyti organizmą, detoksikuoti organizmą, tai irgi rašykit man asmeniškai, tikrai irgi papasakosiu apie šį projektą. Tai kaip sakyt, mes siūlom visą plokštę. Ir mobilumas, ir mityba, ir organizmo išvalymas. Taip, tiek norėjom ir pasidalinti. Taip? Jo, daugiau nežinau, tai kad tiek sakau, kad reiktų mums save stebėti ir. Palinkėsim visiems sveikatos, palinkėsim visiems stiprybės. Ja, būkit sveiki, laimingi. Ačiū dar kartelį, Irmantai, kad prisijungiai šį vakarą ir ačiū, kad tikrai pasidalinai tiek daug naudingos informacijos. Ir mėlieji, registraciją tuoj pat įdėsiu ir ačiū tau dar kartelį. Ačiū, Rita, tau, kad pakvietei mane pasidalinti žiniom, nes iš tikrųjų nėra taip lengva iki žmonių dasišaukt, papasakot. Tai ačiū už tą galimybę, kad galėjau papasakot kažką. Ir kaip ir tu man minėjai, kai buvom susitikę, kad tikrai apie mobilumo testą net
daugelis net tų Jo nedirba. coacherių, tų sporto trenerių net nežino. Tai iš tikrųjų tai yra didelis dalykas ir, kaip sakoma, mums reikia dalintis šitą informaciją. Taip, naudinga informacija. Ačiū labai, ačiū visiems, kurie Ačiū. žiūrėjot. Jeigu buvo jums naudinga, tai mes labai kviesime, kad ir jūs pasidalintumėte šią transliaciją su kitais. Ir 9 vietos tik tai galimos. Viso, visiems. Iki, ate.